Labas visiems. Labas. Labai smagu, kad esate čia. Esu jums labai dėkinga už tai, kad jūs čia pasirodat, už tai, kad jūs parašot, pakomentuojat. Labai smagu. Šį vakarą pasimato Mėnulio upės genties live transliacijoje. Mėnulio upės gentis tai yra YouTube narystė, šito kanalo YouTube narystė. Tai bandykite ieškoti prisijungimo, aš nematau, kurioje vietoje tas prisijungimas yra, bet turėtų būti lygtais tituliniam puslapyje prie pavadinimo. Kiek žinau, sakė, per telefonus ne visada matosi, bet per kompiuterį turėtumėt pamatyti, tie, kas domitės. Live chatų metu turėtumėt matyti galimybę prisijungti. Tai pabandykit paieškoti ir tikiuosi jūsų sulaukti šį vakarą live transliacijoje. O dabar greita žinutė savaitgalį. Kas yra svarbu šį savaitgalį? Vyras laikantis monetą, neapsisprendimas ir Mėnulio deivė. Vyras laikantis monetą, kas tai? Kai kurie iš jūsų sprendžiate, kurį karjeros kelią pasirinkti. Vyras laikantis monetą, kas tai? Dėkingumas. Gausa. Magas laikantis veidrodį. Kodėl čia yra neapsisprendimas? Kas yra neapsisprendimas? Dėl ko? Priešiškumas. Strategija. Yin ir yang. Ok, ir Mėnulio deivė. Trečia čakra. Bendruomenė. Ir kelionė. Yra kažkas jūsų gyvenime, kas nesu tikra, ar visiems tai yra išreikšta. Kai kuriems tas žmogus arba tie žmonės išreiškia, kad jie jaučia dėkingumą jums. Kai kurių gyvenime galbūt tai yra tiesiog tas pajautimas, dėkingumas už kažką ir galbūt ne visi tai pasako, ne visi tai parodo, bet yra kažkas jūsų erdvėje, kas yra dėkingas jums už tai, kad jūs esat. Už tai, kad jūs esat toje erdvėje, už tai, kad jūs esat kartu, už tai, kad jūs esat šalia, už tai, kad jūs palaikot. Kas tas žmogus? Galbūt jūs esat dėkingi už kažką, kažkam. Toks jausmas, kad yra tiesiog dosnumas, noras dalintis. Galbūt jūs tai darot kažkam, nes jūs žinot, kad kitas tai darytų dėl jūsų. Jeigu turėtų tokias galimybės, galbūt kažkas taip elgiasi su jumis, nežino, kad jeigu jūs turėsit galimybės, jūs elgsitės lygiai taip pat. Kas yra tas žmogus? Kas yra šitas žmogus? Bokštas, gali būti skorpionas, monetų pažas, imperatorienė, jautis, svarstyklės. Aštuonios monetos.
Tai gali būti moteriška energija, kuri yra labai stabilioj gausoj. Tai yra žmogus, tai nebūtinai reiškia, kad tai yra moteris, tai gali būti vyras, kuris šiuo metu įkūnija imperatorienės archetipą. Imperatorienė kalba apie dauginimą, apie gimimą, apie meilę, gamtą, gausą, ar ne? Tai gali būti moteriška energija, kuri vaikšto gausoje, tarsi su visa svita, ar ne? Tai galbūt aš tai miniu alegoriškai. Galbūt, kai tas žmogus įeina į erdvę, automatiškai ta erdvė transformuojasi į kažką šviesiau, į kažką daugiau. Viskas įgauna ryškesnės spalvas, įgauna gilesnę prasmę tame, kas vyksta. Tai gali būti, jūs riša bendra investicija. Darbas kartu galbūt, tam tikri hobiai, tam tikros aistros, tam tikra investicija. Aš matau labai konkrečiai investuojama laiką ir resursus į tai. Kodėl tai aktualu? Kodėl tai yra aktualu? Kalavijų tūzas ir skeptrų tūzas. Naujos pradžios. Kokia tai tiesa? Kas tai per tiesa? Kažkas susijęs su praeitim. Praeities prisiminimai, žingsnis praeityje. Kodėl čia yra praeities aidai? Kas tai yra praeitis? Tipė monetos. Kas yra praeitis? Taurių tūzas. Teisingumas. Monetų karalienė, taurių karalienė. Labai specifiška situacija ir tai tikrai nebus visiems, tai nebus netgi daugumai. Tai gali būti šis tik vienam žmogui. Kai kuriems iš jūsų, gali būti, kad kai kurie iš jūsų sutiksit žmogų, su kuriuo jūs turėjot galimybę praeityje būti kartu. Ne, aš netaip sakau, nes dabar jūs suprasit visiškai kitaip, negu kad aš noriu pasakyti. Atsiimu šitą. Nežinau, kaip išreikšti, nes tos laiko linijos tai nėra tai, kaip mums įprasta kalbėti. Gerai, grįžtam atgal. Gali būti, kad praeityje jūs buvote ties tam tikrų taškų, kuriame jūs galėjote pasirinkti kelias kryptis. Vieną iš kelių krypčių. Viena iš tų krypčių buvo ta tikroji, bet ta tikroji, tai aš tiesiog sakau tai, kad pabrėžti tą kryptį, ne tai, kad tai yra vienintelė teisingiausia kryptis. Ir toks jausmas, kad arba buvo pasirinkta kažkas, arba nepamatyta. Su šita galimybė jis buvo bandyta suvesti ne vieną kartą. Bent 3 kartai. 2-3 kartai. Skirtingom aplinkybėm. Gali būti, kad erdvė buvo ta pati, arba skirtingos erdvės ir dalyviai tie patys,
Ar... Gerai, čia nesigilinsiu, nes aš nebepagaunu šitoje vietoje. Bet toks jausmas tarsi buvo bandyta jūs suvesti, bet jūs nematėt. Kodėl? Kodėl kažkas nematė šitos galimybės? Velnias. Todėl, kad buvo toksiški prisirišimai. Kas yra velnias? 6 kalavijai. Buvo judama nuo toksiškos energijos arba kas tie toksiški prisirišimai? Kažkas iš jūsų buvo įstrigę tokiam emocinio neprieinamumo cikle. Buvot tarp žmonių, kurie jums buvo emociškai neprieinami. Ir kai kurie iš jūsų įpratot prie šito ir tai tapo jūsų namais. Nuolat būti atstumtam, nuolat būti išmestam, nepriimtam. Tai tapo jūsų gyvenimo dalimi galbūt. Ir aš čia taip labai dramatiškai kalbu, ar ne? Taip dramatiškai galbūt nesijaučia, bet visada tarsi yra tas jausmas, aš kažkaip iki galo nebūnu priimtas, manęs nepriima iki galo. Ir galbūt tai suformavo tam tikrą, aš toks esu. Matyt, taip turi būti. Dėl to jūs nematėte tos gausos, jūs nematėte to dėkingumo. Ir jūs rinkotės tarp kitų variantų. Tai čia toks flashbackas kažkam. Gali būti, kad tai tas pats žmogus, gali būti, kad tai visai kitas žmogus, bet labai panašios aplinkybės. Gali būti, kad tai tas pats potencialas, ar ne? Tai reiškia, kad visai kitas žmogus, visai kita situacija, visai kitos aplinkybės, bet potencialas užgimti kažkam yra labai panašus į tai, kas buvo praeityje, ar ne? Kai kuriems labai konkrečiai matau bent kelis taškus jūsų istoriniai chronologijoje, kur jūs turėjot galimybę pasirinkti šitą variantą, kad ir kas tai bebūtų. 1, 2, 2, 1 kai kuriems. Matau laikrodį. Ok. Kas yra priešiškumas, iš kur tai? Žvaigždė. Skeptrų riteris, 9 monetos, 10 skeptrų. Kažkas nori naudotis jūsų gerumu, jūsų resursais. Galima pamatyti, kas tai? Iš kur ateina priešiškumas? Yra kažkas jūsų praeityje arba jūsų erdvėje, kas artėja paskutiniojo teismo link. Ir tai gali būti tiesiogiai teisinės procedūros, teisiniai procesai. Tai gali būti perkeltinė prasme, kad visata tempia prie to taško, nes atėjo laikas sumokėti už savo karmą. Ir kažkas tam priešinasi labai. Kažkas nenori to. Tai gali būti tiesiog žmogus, kuris yra priešiškai nusiteikęs jūsų laimiai. Šitas žmogus vargiai ar žino, kas yra dėkingumas. Yin ir yang. Kaip priešiškumas mato yin ir yang. Jo. Tas žmogus žino, kad jūs keliaujate į ten, kur jūs būsit laimingi, į ten, kur jūs būsit labai vertinami, kur jūs būsit mylimi, kur jūs būsit priimti, kur jūs patirsit kažką, ko galbūt nepatyrėt, ir tas žmogus tai žino. Ir tas žmogus žino, kad kai jūs patirsit tai, ko jūs nepatyrėt,
ar tai būtų besąlyginė meilė, ar tai būtų didžiausias gyvenime orgasmas, tai kas tai bebūtų, šitas žmogus žino, kad jūs niekada daugiau neatsisuksit atgal. Todėl, kad galbūt jūs buvot įpratę susirinkti tik tai trupinius iš po stalo. Jūs buvo taip ištreniruoti. Ir dabar, kai jūs atsigaunat, kai jūs stojatės ant kojų, kai jūs tampat su kiekviena minute vis sąmoningesnė, stipresnė, atviresnė pasauliui, tas žmogus arba tie žmonės žino, kad jūs esat pajėgus manifestuoti tai, ko jūs visada norėjot ir tai, ko jūs visada buvot verti iš tiesų. Todėl, kad taip mylintys žmonės, tokie nuoširdus, tokie atviri ir tiek perėję, visada pritrauks tai, kas juos mylės. Ir tas, kas yra priešiškai nusiteikę, žino, kad jūsų gyvenimą ateina jūsų tobulas balansas. Kai kuriems tai yra galbūt jūsų besipildančios sąskaitos. Ir momentai, kai jums absoliučiai nebereikės apie nieką galvoti. Kaip sudurt galą su galu, kaip susimokėt, kaip jūs pagausit save tokiuose momentuose, kur pradėsit varstyti, galbūt norėčiau ten gyventi ar ne, galbūt norėčiau tokio nekilnojamo turto, tokios vietos, galbūt norėčiau lankytis ten, galbūt norėčiau vykti bent porą kartų atostogų į užsienį ir taip toliau. Kad ir kas tai bebūtų, kad ir kokie tie svarstymai bebūtų, jūs pamatysit, kad jūs ateinat į balansą, jūs pradedat mėgautis gyvenimu. Kokią strategiją priešiškumas ruošia? Toks jausmas, kad pagrindinė strategija yra išlaikyti jūs išsibalansavusius, išlaikyti jūs galbūt neapsisprendžiančius, besiblaškančius, pasimetusius, kad jūs nematytumėt to tikrojo kelio, jūs neapsispręstumėt, ką daryti ir taip tos galimybės tiesiog nugaruotų nuo jūsų. Kokia tai strategija? Atskirti jūs nuo kitų, atskirti jūs nuo kitų, galbūt paskleisti gandus apie jūsų seksualumą, kad ir kas tai bebūtų. Kai kuriems iš jūsų strateguoja tas žmogus, kuris nori eiti į sąjungą su jumis. Nes galbūt yra tam tikros kliūtys arba iššūkiai, kuriuos tas žmogus turi įveikti. Tai susijęs su priešiška energija to žmogaus erdvėje. Ir šitas žmogus bando susidėlioti, kad visų pirma, kad finišas būtų pasiektas. Ar ne, pagrindinis tikslas yra turėti tą sąjungą, turėti tą fundamentą. Vienas svarbiausių dalykų santykių yra fundamentas ir tai yra draugystė, tai yra tarpusavio pasitikėjimas, pagarba vienas kitam, supratimas. Tai nėra seksas, tai nėra sueitis, tai nėra tobula, fantastiška chemija, tai nėra stebuklingas kažkoks momentas, tai yra būtent tas paprastas draugystės fundamentas. Ir gali būti, kad šitas žmogus galbūt tai yra patarimas jums, ar ne, pirmiausia, leisti savo atsiskirti nuo visų ir nuo visko. Atsitraukti, pabūti vieniems. Galbūt tai yra žmogus, kuris išeina iš vieno santykio ir nori eiti į kitą santykį, ar ne, ir yra mintys apie tai, o kaip pasaulis į tai pažiūrės, ar tai atrodys grįsta vertybėm, ar tai bus gražu ir tvarkinga, ar tai neatrodys, kad aš išėjau iš vieno santykio dėl kito žmogaus, ar ne.
kažkas panašaus, yra nenoras užtemti galbūt kitam blogą vardą, sugadinti kito žmogaus reputaciją, kai kitas iš viso nieko nežino ir galbūt net nedalyvauja visame tame veiksme, ar ne? Galbūt kažkas turi priešiškas energijas savo erdvėje ir žino, kad kažkuriam čia išskaitimų buvo, kad kai pasuksiu raktelį, visi išgirs, kad variklis užsikūrė ir tada aš tik tais gazą ir turiu dingti iš ten. Ar ne, kažkas panašaus. Yra noras eiti iki finišo, yra noras priimti teisingus sprendimus ir laimėti. Taurių tūzas, jo. Imperatorius. Imperatorius turi priešiškų energijų savo erdvėje. Tai gali būti mergelė, vandenės, tai gali būti ugnies ženklo moteriška energija. Tai gali būti šeimos nariai. Okay. Apie ką kalba kelionė su bendruomenė ir trečia čakra? 9 skeptrai. Nepasiduokit ties tuo, ką pradėjot. 7 monetos. Nedvėjokit, nelaukit, kol kažkas nusileis iš dangaus. Priimkit sprendimus, siekit savo tikslų. 3 kalavijai. 6 skeptrai. Jo, darykit savo darbus, mažiau kiškitės į kitų reikalus, mažiau stenkitės kontroliuoti, reguliuoti, todėl kad kai tai darom, mes kišamės į kitų likimo linijas ir tada automatiškai gaunam karmą. Nesikiškit, neprašyti, nesimkit veiksmų, neklausti, neatsakinėkit į klausimus, leiskit įvykti tam, kas turi įvykti. Aš čia matau tai, nes kažkas eina per tam tikrus dalykus ir reikia leisti tam žmogui per tai pereiti. Aš dar noriu patikslinti trečią segmentą, nes vis dar ne iki galo pagavau. Bendruomenė, konkrečiai kas tai bendruomenė? Bendruomenė. Bendruomenė, kurioje jūs gysite arba gyja kitas. Matau iššūkius, bet aš matau labiau žaidimo prasme metamus iššūkius, tarsi tai būtų varžymasis ar ne kažkoks. Bet tai duoda tam tikrą ramybę. Trečia čakra. Skeptrų riteris. Aistringai siekti savo tikslų. Pasitraukti nuo neįpareigojančios energijos, galbūt nuo savo veikimo principų, kurie neleidžia įsipareigoti ir priimti sprendimą. Kažkas, kas esat pasimetę tarp kelių polių, atėjo laikas priimti sprendimą. Okay. Kelionė. 5 kalavijai, velnias imperatorienė. Kas čia? Kas bus bandoma padaryti?
jeigu jūs planuojat kelionę, toks jausmas, kad kažkas bandys susabotuoti galimybę. Gali būti, kad kažkas bus susijęs su pinigais arba, nežinau, tikiuosi, kad tai ne vagystė. Arba bus bandoma pasiūlyti kažką tuo pačiu metu. Gerai, o ką daryti dėl tos kelionės? Tai, ką sako jūsų širdis, kai kuriems iš jūsų tai yra susijęs su tiesiogiai realia kelionė ir jūs norite ten vykti, vykit, yra žmonės, kurie darytų su jumis tą patį, galbūt verta yra įtraukti kitus į tai. Jo, nes kažkas yra su tuo, bus manipuliacija, kažkam nepatiks, kad jūs norite tai daryti, kažkam nepatiks, kad jūs norite keliauti ir panašiai. Tai gali būti perkeltinė prasme, ar ne, kažkas nenori, kad jūs rinktumėtės tam tikrą kelią, nes tai trukdo, kabutėse, ramiam gyvenimui, ar ten dar kažkam. Tai yra raudona vėliava. Jeigu kažkam trukdo jūsų dūšios pasirinkimai. Ok, paskutiniai patarimai, ką sako orakulas šitai žinutei. Deganti dūšia. Aš jums sakau, tai, kas jums yra svarbu, tai yra verta jūsų dėmesio, tai yra verta jūsų pastangų. Eikite į dialogą, kalbėkitės. Artimieji, aplinkiniai turėtų suprasti, kad jums tai yra svarbu. Priimkite savarankiškai sprendimus, gerai? Jūsų dūšia šviečia. Kai jūs tai darot, jūsų dūšia dega, jūs švytit, nes tai yra jūsų. Nes tai yra jūsų. Susidraugaukit su žodžiu polarizuoti. Oi, ne taip aš išverčiau. Poliškumas, čia labiau turime omeny tai, kad skirtingi spektro poliai. Susidraugaukit su tuo, kad kartais gyvenime reikia apimti skirtingus dalykus. Kartais gyvenime reikia subalansuoti priešingus polius, ar ne? Palaima yra verta kūrybos. Man toks jausmas, kad tai, ką jūs darote, tai, kur jūs esate, tai jūs užveda, uždega, jūs švytit tame. Tobulas rezonansas. Ir tai atneš tam tikras dichotomijas jūsų gyvenime, tam tikrus išsiskirimus į vieną pusę ir į kitą pusę. Ir pradžioje galbūt jūs bandysit subalansuoti, bet toks jausmas, kad tai ves vis labiau, tarsi stovėtumėt vieną koją ant vieno, ant valties, kitą koją ant lieptelio ir jūsų valtis juda. Ir jūs kečiatės. Ir laikas yra priimti sprendimą, į kurią pusę jūs metatės, ar ne? Tai čia kažkas panašaus, nes toks jausmas, kad jūs ilgai neišbūsit tame ant tų dviejų polių. Ateis laikas priimti sprendimus. Okay. Gerai, tai tikiuosi, tai buvo naudinga. Tikiuosi jūs pamatyti šį vakarą YouTube narystės Mėnulio upės genties live transliacijoje. Ten pasikalbėsim, galbūt pavyks atsakyti į kai kurios klausimus. Tai ramybės, balanso, šviesos ir iki greito. Ate.